Su viena ryškiausių visų laikų LKL asmenybių Rolandu Skaisgiriu susitikome ten, kur profesionalo karjeroje jis praleido daugiausiai laiko – legendinėje Vilniaus Ekinsto salėje. Čia namų rungtynės žaidė iš krepšinio žemėlapio, dabar jau išnykę Vilniaus Sakalai. Mano vieta yra čia, buvo visą laiką. Ir kas yra įdomiausia, čia jau truputį paremontuota, ten būdavo baisiau viskas iš principo mūsų laikais. Visą laiką po treniruočių žaisdavom tokį reiškis iš tikrųjų žaidimą. Metimai tritaškių poromis, reiškiasi. Ir aš turėjau porą, daug metų porą su Eligijum Radecku, toks buvo žaidėjęs, reiškiasi. Ir prieš mane būdavo visos kitos poros, ten būdavo visos Šalenga kokios su Seibučiu, arba ten Matulis su Kučiausku, arba ten Babrauskas su kitu, reiškiasi. Jie ten darydavo visokiausi, mainydavosi. Ir būdavo visą laiką ant šitų lentų, rašydom, aš taip susigalvojęs, buvo pergalių ir kiekį. Čia jų pralaimėjimus rašydavo, reiškia, ir čia jų visą laiką pralaimėjimai. Mūsų su Eligijum čia būdavo pergalės, iš principo. Tai jeigu kas kažką ten bandydavo atidaryti burną, reiškia, apie krepšinį, kaip mokė žaisti ar mest, jau pasižiūrėkite į lentas, iš tikrųjų, ir matysit, susiskaičiuokit. Daug čia jų buvo, iš tikrųjų, tokių, kurie bandė, bet niekaip neįkando mums su Eligijum. Garsusis Vilniaus Sakalų trejetas Rolandas Skaisgirys, Erikas Kučiauskas, Rolandas Matulis save vadina broliais. Rolando teigimu, dar ir dabar šį kompaniją palaiko glaudų ryšį ne tik už aikštelės ribų, bet ir joje. Aš laimingas esu, iš principo aš galiu, nors visko yra buvę, iš tikrųjų, man prieš metus Matulis Rolandas nosį sulaužė. Kaip davė, blemba, aš žaidžiau prieš jį, tai nepasirinkau vietos, kur stovėti. Aš kažkaip įtariu, kad Matulis ne vien jum yra nosis sulaužęs. Ne, jis gal tik taip atrodo, kad jis labai iš tikrųjų plastiškas žmogus, iš tikrųjų, bet aš tikriausiai palindau ne toje vietoje. Kai aš nugrivau, tai Kučiauskas galvojo, kad aš vaidinu, iš tikrųjų. Ir jis ten, tok, ką tu čia vaidini, bet tai taip, draugai. Nekviesta meilė. Jo, būtent. Tikriausiai, kad pats svarbiausias dalykas tai yra toks tarp žmonių, tai yra pasitikėjimas, ar ne? Galbūt netgi mano amžinatės į mamą sakydavo, iš tikrųjų, kad baisiausia žmogaus savybė, ir realiai tada aš nesupratau, kai sakė, dabar bent jau, tai yra abejingumas. Tai aš manau, kad mes niekada nebuvom vienas kitam abejingi iš principo. Sakaluose žaisdami, vat būtent tą pagrindinis branduolys, nebeingi, ar ten, reiškiasi, draugystėje, ar ten nelaimėje, ar ten džiaugsmui, ar dar kažkam, yra tam tikrose visose situacijose. Rolandas Skaisgirys gerai prisimena dvi paeiliui LKL bronzinės serijas su Šiaulių komanda 2003-2005 sezonais. Abi jie Sakalai pralaimėjo 2-3 ir 1-3, dėl abiejų mažųjų finalų Rolandas dar ir dabar turi savo tvirtą paaiškinimą. Vieną prašykau aš asmeniškai, vieną, visiškai vieną, nes mes pirmavom iš 1-0, pirmavom, laimėjom Šiauliuose ir ten aš truputį nugrybavau iš principo gyvenime ir nežaidžiau dviejų rungtylių su sveikatos problemom. Tai aš manau, kad ten per mane pralošėm iš tikrųjų ir mes 3-2 pralošėm tą. O kita, tai iš principo, manau, kad tik tai teisėjus galiu kalti, ne Šiaulius. Vyresni krepšinio mėgėjai gerai pamina, kad Skaisgirys įsiskirdavo ne tik gerų žaidimų, bet ir emocionalumu, karšto košiškumu ir ginčais su teisėjais. To neslėpė ir pats krepšininkas, primindamas ir dar vieną LKL asmenybę, kuriai rastų vietos net savo kūriamuose serialuose. Tarkim, Macijauskas, ar ne? Tai jis turėjo savo situaciją, tą neįmanomą vaidybą, iš principo, iš tikrųjų. Nu, ta prasme, tai buvo kažkas, tai aukščiausias pilotažas, iš tikrųjų. Aš dabar jam pasiūlyčiau netgi vaidinti ant toj nekviestoj meilė, iš principo. Aš daug kalbėdavo, iš principo, ir bandydavo išvesti iš proto, ne tik tai žadėjęs, bet ir teisėjas, iš tikrųjų. Ir esu ir netgi švytas iš aikštės už tokius dalykus, ne kartą. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.